Labas, ma. Labas. Ką šiandien gaminsime? Šiandien gaminsime tinginio mėsainius. Gerai. Vasaros sezono uždarimas. Taip, Romai. Ir kokių ingredientų mums prireiks? Pirmiausia, tai reikės mėsos paplotėlių, agurkas raugytas, pomidoras, bulkutės specialiai, padažas, druska, pipirai ir sūris. Taip. Cheminis sūris ir ypatinga vegių jautiena. A, vieną dalyką pamiršom paminėti. Kuo? Svogūnai. Nėra svogūnų padėti ant stalo. Tai kuo einam, ko tu man nesakėjai? Nu, einam, pasimsim svogūną. Vis tik, irgi. Vis tik... Sakai, dėk. Kaip reik, nesudėjom viską. Na, pas mančiutė viskas. Taip tvarkinga. Tikrai. Oho. Kokia pynė supinta. Taip, Romutė. Supyniau šiandien. Gražiai atrodo, ne? Gražiai. Bano bus virtuvės pašmena čia. Aš tą kitą supinti. Tiek labai nesnaudosim. Nesnaudosim. Bet pynė labai graži. Bet tu man sakei, kad ne tu darai. Tai padėkokim draugiai Janiai. Bet tikrai labai gražu. Išmoko dabar aš pinti. Kitais metais, jeigu užau svogūnai, supinsiu visus. Ar buvo metų, kad svogūnų nebūtų, mo? Ne, praeitą vasarą buvo blogi tikrai romukai. O šiemet kaip sezonas nėra toks prastas? Nėra, labai geras. Tik reikia netingėti dirbti ir viskas bus gerai, Romai. Norėtume padėkoti visiems mūsų kanalo remėjams ir taip pat mums patiems, kurie ir remia šitą kanalą labiausiai. Mūsų kanalo nariai mato mūsų video ne tik pirmieji, bet ir mato tokius filmukus, kurių kiti žmonės nemato. Jeigu jūs norėtumėte prisijungti prie šio išskirtinio klubo, tai paliksiu nuorodą aprašyme ir kampe. Na, čia matote, kokius filmukus šiuo metu gali matyti nariai. Ačiū tau, Mo, ir ačiū man. Ačiū tau ir ačiū man, kaip sugalvoja ne kažką padaryti. Tikrai reikia suspjausiu, bet labai... Žinoma. Ko ploniau? Labai jau plonai nebūtina. Jau čia pagal skonį, o mano skonis bus toks, kaip padarys mačiutė. Jau, kaip padarys, tai bus. Tai gal ir užtekši. Nėktų svogūnų, tai mačiau vis tiek kelis šimtus kilogramų užauginai šiandien. Eik, gerai, viskas, Romai, užtekščiau, pripjausiu, kaip reikės naudoti, nesunaudosiu, geriau atsipjausiu. Jeigu kas nors norėtumėt tokių mėsainių nusipirkti, tai Romai yra, gal kitose parduotuvėse. Tai maksimum nėra? Neradau. Tai gal ir nėra. Čia atsidaro? Aha. Čia patraukti reikia. Patraukti. Dieve, čia kaip viskas supakuota. Iš Australijos atkeliavom, o. Australiška jautiena, ne? Taip. Na, toliau tai nežinau, čia tavo, kilstelėk šitą dažutę. Ne, tai va čia nuklėšk. Oi, aš jau čia moku. Bet jie sušalė? Tai turėsim truputėlį pabūti, kad sušiltų. Na, pažiūrėk, visiškai šalti. Kaip ledas. Nesušiloma, tai kol atvežiau. Oi, Romai, tai tau norėjai dėdai reikėjo ištraukti iš šaldytuvo. Viskas vis... gerai, mo, padėsim šaltai į grilių. Šaltai į grilių? Taip, šaltai. Nedėsim į centrą, dėsim į šonus. Tu ką padarysi? Taip jau būna su tais filmavimais. Ne visada viskas suplanuosi. Tokią krūvą daiktų reikia pasiimti, kad vieną filmuoti. Kadangi paplotėliai dar tokie lediniai, tai dėsim tiesiog į kraštą. Ir čia jau mano truputėlį kaltė, kad iš karto neišėmė anksčiau. Važiavai filmuoti, nežinai, kad reikia išimti. Oi, mo, pas mane irgi daug reikalų, kaip ir pas tave. A ne užges? Ne, va, paliksiu taip atidarytą. Bet vis stebėsim tiesiog. Sekantis filmas koks? Pjaustume agurką. Užteks tikriausiai, ne? Žinau, pasižiūrėsim. Drūzą dėsim. Nu, kaip čia atrodo? Na, gražiai. Gal versti reikia, Romai? Gerai, galim yra versti. Nes čia, kai sudegs, tai... Padėsiu čia į šoną. Na, verčiam. Va. Reikia man į tą pusę stoti, čia rankom karštą. Jo, gerai. Aha. Gražiai gausi. Truputėlį palauksim ir tuomet jau dėsim sūrį ant viršaus. Tai Romut reikia bulkutės zabadėti, ne? Reikia. Tai galim bulkutės prižiūrėti, kad netyčia neperkepintume, kaip man buvo. Kada? Kai garažė šventėjai. Jo.
Nu, bet dėl to, kad nelabai turėjau kur padėti. Žinai, gal reikia atsinešti lėkštę Romai ir paskui juos uždengti biškį. Ne, žinok, atšalsos bulkutės jos iš oro pagamintos. Žiūrėk, šitą jau gal ir visai gerai. Truputėlį, kad apskrūstų. Išpakuotas tik tai yra galo. Čia dega. Mėsa. Gerai, dėk iš šono. Kaip šita atrodo? O, čia jau galima biškiai uždėlsim. Oi, va. Nieko. Viskas gerai. Čia dar nieko, kai aš sudeginu. Čia Romai užtenka ir vieno gabalo. Man dvigubą prašyčiau. Dėlė tu. Sūrinis. Štai ir savo dėsit toksis... dvigubą. Ką? Tai ir savo dėdė dvigubą vis tik tai. Nu tai kur dabar atidaryti, Romai? Gerai. Kaip čia ta apačia? Per daug. Nebus per daug padažo. Užpilame barbecue padažo. O, žiūrėk, ten jau reikia nuimti. O, kaip liepsnuoja. Palauk, palauk, palauk. Svogūnas. Užsidėk šį. Riebalai gerai kaista. A, dėk ant čia. Liuks. Mhm. Aha, tuomet čia svogūną norėčiau. Aš jau uždėdo gurką. Gerai, svogūnas. Nu jau tu čia tą svogūną valgysi iš vien. Gerai, tuomet čia uždėk, ai, uždėsiu pats mėsytę. Uždėk sočiai, va, pažiūrėk, gražus pomidoriukas. Pirktinis. Pirktinis. Iš Muniškių daržo, ne? Atvežė tau? Jo. Ar aš tau nerodžiau, kiek atvežė? Ne dar. Nu, jau čia neapžiuosi. Mhm. Tai kurį tu nori, nes aš truputėlį užsidėčiau dar aštraus padažo. Nu, dėkis. Ai, žinai kas, čia tokia maža gal klaida, bet norėjau mėsos truputėlį uždėti druskos, tai uždėsiu tiesiog va čia ant pomidoro. Va, gerai. Tai kuris tavo man? Ja. Čia. Gerai, tai aš savo pasidarau aštų. Darykis. O mano šitas bus gerai. Gerai. Užverk tuomet. Grybai. Na, ir ką, ragausim. Sėsk. Ir... Ai, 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 kaip man čia apžiuot tokį kepsnį. Nežinau, su peiliu turėsiu prapjauti. Nekantrauju paragauti. Tikrai neužtrukom su šitų receptų. Manyčiau, labai greitai. Pasiruošimas užtruko daugiau. Negu darimas. Ja. Na, prašau. Taip, jie nufilmuos, pasilėkčias ar ne. Nufilmuosi? A, gerai. Mo sako, nufilmuok iš arčiau. Teisingai sako. Irgi atsimena, kad kartais reikia. Nu taip, tu atsiesi, tai valgyk pirmiausiai. Ne, valyk čia tų gerųjų medžiagų, aš jas sulaižysiu. Eik tu. Reikia apsivalyti darbo vietą. Koks gražus mėsainiukas. Bet ir jūs ruskių laikais gamindavot mėsainius. Gamindavo, bet paprasčiausias būdavo. Koks? Keturkampa duonai ir kotletas. Gerai. Ne, tai dabar jau tikrai ragaujam, palauk gal dar tokį. Kadrą iš viršaus. Jeigu savo pjausi per pusę, tai aš parodysiu. Gerai pjauni. Nu kur aš čia, Romai, apžiuosiu šitokį. Rodik tą perpjavimą. O. Pana, tai tą pusę reikia gal, Romai. Kaip gražiai atrodo. Puikiai pasidarbavai man. Taip. Dabar jau viskas parodyta. Na dar truputėlį. Oi, kokie aštus tie svogūnai. Kokių čia medžiagų pridedė, kokius trašas naudoja, kad tokie aštus. Jokios. Ai. Na, dabar jau tikrai viskas. Pagaliau galim ragaut. Galim valgyti, ar ne? Valgyk. Aš ateinu. Tai tu dabar tam lauž leisi išdėkti, Romai? Nu tai ką, galima užpilk vandens, bet dabar paragaukim. Skanausmo.
Gerai, ačiū. Skanu. Skanu, tikrai. Man tą pusę kitą duodu tau. Gerai, jauti kokia ypatinga mėsa. Oje, oje. Ne. Lėžuvį greužė net man tie šitas tas padažas. Ne, tai tau neaštrus. Iš ties pramutį per daug. Galėsi valgyti tą pusę. Galėsiu. Tau tiks? Mhm. Šimtis. Taip. Norėčiau padėkoti močiutei už tokį pulkų receptuką. Taip pat visiems žiūrovams, kurie žiūrėjo video. Paprašysiu subscribe'int, kurie dar to nepadarėt, palaikint šitą video. Ir susitiksime kitą kartą. Gerų receptų ir iki. Iki malonaus.